ar nori gauti dovanų. Turi galimybę jų gauti kiekvieną savaitę. Myliu save turi rubriką trečiadienio lauktuvės. Kiekvieną trečiadienį trauksime burtų keliu, kas laimės įvairiausių rūšių smilkalus. Kaip reikės juos atsiimti, bus laimėjimui išsiųstas pono kodas. Tą kodą panaudosit krautuvėje ir tokiu būdu pas jūs atkeliaus tiesiai į namus arba į paštomatą pasirinktas smilkalas. Tad jeigu nori dovanų, prenumeruok, linkiu klestėt, iki.